Smurto problema Lietuvoje yra milžiniška. Aušrinė jau išvardino skaičius ir aš suprantu, kad jums šitoj salėje sėdintiems tai yra skaičiai. Kol jūs šiandien trypčiojat vietoj, kol pezat nesąmonės iš savo mikrofonų, kasdien kenčia žmonės. Ir aš žinau, ką reiškia būti toje šeimoje, kurioje yra smurtas, ir aš žinau, ką reiškia matyti ekranuose jūs, kalbančius apie tai, kad smurtas neegzistuoja, viską jau esam padarę, visus apgynę ir laukti šitų sprendimų ir jų nesulaukti dešimtmečiais. Aš žinau, ką reiškia žinot, kad valstybė tavęs negina. Tai šiandien mes trypčiojam vietoj, žinot kodėl? Todėl, kad leidom per ilgai sklisti pezalam. Ir šiandien turim padaryti viską, kad šita pezalų diskusija baigtųsi, mes padėtume ją į tašką ir darytume viską kaip valstybė, kad išgyvendintume smurtą kartą ir visiems laikams iš šitos valstybės, iš tų namų, kuriuose tas smurtas veisėsi. Mūsų valia šiandien yra padaryti viską, ką galime.